Šiaip buvo sąlygos, kad trys signalai, nu, tipo, trys baudos taškai ir tave išveža, tipo, į Vilnių, vieną. Tipo, jeigu tu prisidirbi. Tai aš galvoju, what the fuck, aš padariau vėl? Vienu žodžiu, tai va, bet, jo, kodėl aš kalbu apie komandas, nes, sakau, aš visko detaliai nepasakosiu, bet buvo tokia situacija, ką aš su jumis dalinaus, man atrodo, Twitteryje, tos, va, trečiajame pirmos nakties, kad po to išrinko komandų lyderius iš tų komandų, neskaitant vadovų, tipo, tarp tiesiog studentų lyderius. Ir jie išrinko juos, tipo, kaip čia pasakyti, mum nežinant, tai buvo tokia situacija, kad aš tiesiog vaikštau vakare, jau laukiu, kol pagaliau galima bus gert. Nu, ne gert, bet socializuotis yra toks dabar terminas šiais laikais, socializacijos vakaras. Šiaip mes ten negerim, tai visiems 18, žinot, kad negalima, tipo, anyways, apie tai gal daug nekalbėsim. Anyways, bet aš tiesiog laukiu to socializacijos vakaro. Ir ateina vienas iš vadovų, sako, tai jis ieškojo kitas vadovas, sako, Andriu, tai jis ieškojo Tadas, tipo, tau reikia, tipo, su juo susitikti. Tipo, suraskiai. Aš tą bičią susirandus, jis sako, ateik čia, bičkė, aš toks ateinu, aš toks, what the fuck. Tipo, kažkaip, mes dar tik pirmą dieną skauda, nieks nesusivaibinė, mes lygtais nieko nedarom. Sako, sako, ateik čia. Sako, einam bičkį kamp. Tipo, einam kažkur, aš toks, what the fuck. Sako, einam. Mes einam jau už ribų sodybos. Mes beje trakuos buvom. Einam ir link išėjimo, link miško. Tipo, einam, ir tada prieinam mašiną, ten yra kitų žmonių, ir tipo, realiai, what the fuck, prieinam mašiną, ir toks, mes kažkur važiuoju, mane išveža kažkur, what the fuck, aš padariau, nes šiaip buvo sąlygos, kad trys signalai, nu, tipo, trys baudos taškai ir tave išveža, tipo, į Vilnių, vieną, tipo, jeigu tu prisidirbi, tai aš galvoju, what the fuck, aš padariau vėl, pirmais metais vaju manęs nepaėmė, nes aš prisidirbau, dabar aš atvarau visą laiką, mane išveža, what the hell, tai po to, tas vadovas sako, gerai, dabar tu užsirišk, ir aš turiu, tipo, tas tokias mums davė gumytės ant akių užsirišt ir sako, sėsk į mašiną. Bet po to galiausiai, kol aš dar laukiau, susirinko kitų pavienių žmonių, ko aš nežinau, vėliau tai pasirodo, iš mūsų komandų išrinko lyderius, tipo, nes mes žaidėm supažinimų žaidimus, išrinko lyderius, kurie, tipo, kečiausi, kabutėse, ir mūsų, vat, išvežė už sodybos ribų, ir tenais mes, kruoči, darėm kitus žaidimus tarp lyderių, tipo, žiauriai, what the fuck. Ir sakau, aš nežinau, tiesiog buvo kiti žmonės, galvoju, čia šiaip tiesiog išrinkų žmonės, mes rimtai kažkokie duchai buvom. Aš nežinau, kad mes lyderiai, realiai, aš galvoju, kažkokius daunus išrinkų, kurie trukdo tiesiog daryti normalią programą ir mūsų išveža ir atskirai mums žaidimus daro. Anyways, ir tada liepia daryti kitus žaidimus, iš kurių mes tipo turėjom laimėti kinda konkursą, tokių kaip, nu, tipo, competitive žaidimai. Ir tada vienas žmogus vienai savo komandai būtų išlošęs užuomeną. Tipo, rydienai, nes sakau, ketvirtadienį buvo ta diena, kai mes bendrai turėjom tokių masinių žaidimų, kur reikėjo daryti pailiui visokias užduotis ir buvo galutinis prizas. Tai mes būtume visai dienai būtume insane head startą gavę, tipo, į priekį užuominą. Jeigu va tie lyderiai, kuriuos nafik išvežė už miško, tipo, ribų, kažką, tai spėkit, kas laimėjo tarp lyderių, tipo, visų tų penkių komandų. Jo, tai aš laimėjau iš pradžių ant pirmam turė, likau su kitu bičiu, tada mes gavom kažkokį tokį kaip quizą užduotį, kurią aš išsprendžiu per 2 minutes gal, net greičiau. Man pasisekė, tipo, aš tiesiog per greit supratau, tai jo, aš laimėjau tą lyderių game'ą. Išlošiau tą lyderių game'ą, gavau užuominą, kuri buvo totaliai what the fuck, ir aš nediskutuosiu, ten buvo ant tiek zapadlon, ir aš beje pasakysiu spoilerį, kad antrą dieną mes prapisom tą žinį, mes turėjom užuominą, kurelį mes pusę dienos turėjom head startą, ir mes vis tiek prapisom tą game'ą. Tai mano to užuomina šiaip veltui buvo išlošta, bet jo, buvo toks fainas boostas pirmai dienai, kai mes aš laimėjau tą lyderių game'ą. Tipo, buvau kinda kečiausias, bet žiūrėkit dar koks buvo bairis, irgi tai pasidalinsiu. Kada mus išvežė už miško, toliau istorija tęsėsi kitos dalies, kad tipo, mus tiesiog paleido. Čia kažkur aš spėjau buvo apie 2 kilai nuo sodybos ir mus tiesiog paliko ten. Ir tada jie grįžo į sodybą ir pasakė mūsų komandom, jūsų tipo dingo vadovo, jūsų tie tipo ne tai kad lyderi, bet tiesiog jūsų komandos po vieno žmogų dingo. Eikit į mišką, juos raskit. Skamba kietai, ne, tipo, įsiduoja, tie žmonės ten kažką darė, ateina, jie, trūksta žmonių, oh my god. Mes ten, kol žaidėm tos lyderių, tipo, fightą, Hunger Games, ten išlikimą. Tai fucking tie, kitiems žmonėms pasakė, bet žiūrėkit, kur yra sad dalis. Mus paliko be telefonų, nekalbu jau apie kažkokį alkoholį ar kažką, mus jau paliko 2 kilai nuo sodybos, pavieniui, ir mes 40 minučių tiesiog žiūrėjom į žvaigždės, ir tiesiog laukiam, kol mus kažkas suras. Tai čia buvo žiauriai fucked up. Tipo, nes nu nafik, tipo, sorry, bet jeigu kažkas ką nors organizuosi stovyklas, nedarykit taip, blėt, nes nu mes taip užsipisom. Ir dar, aš pamiršau paminėti, kad mus išskirsti po vieną, tipo, kažkur 100 metrų atstumų miške. Aš sėdžiu, karoči, girdžiu šunys kažkur laksto, loja, karvės mūkė. Tipo, what the fuck, tipo, realiai, ir taip kem minučių laukiau, kol mus kažkas suras. Tai čia buvo, nu na, čia ir tiesiog nežinau. Po to, aišku, grįžom, pagaliau galėjom socializuotis, jeigu nežinot, naujų terminų, aš jau biški senas.
kai pakeitė įstatymą, nuo dvamti gert galima, dabar visi tūsai vadina socializacijos vakarai. Tai jo, tai socializacijos vakaras vyko. Vėliau, kiek mokėjo už stovyklą? 2 eurų, čia yra žiauriai cheap. Ir aš spėjau dėl to, kad mūsų sodyba buvo trečiajam penktadienį, ne savaitgalį kažkokį paskutinį vasarą, o tiesiog trečiajam penktadienį, tai aš spėjau dėl to pigiau. Nes šiaip žiauriai cheap, 2 eurų, 3 dienom, apgyvenimas, maistas, viskas žiauriai nice tipo buvo. Tai va, tai sakau, visi tie žaidimai ir kas jo, mūsų buvo PM aš primenu. Šiaip mano, mano dalykė garso režisūra bus 11 žmonių. Anyways, tai va, bet jo, tas žaidimas, sakau, tai čia pirmą dieną, antrą dieną, nežinau, buvo toks prikolas, aš kėliau į Instagramą. Sakau, daug jūs gal sekėt, aš postinau daug Twitter'e, Instagram'e.